kaip nustebinti tuos, kurie tikriausiai jau turi viską. Įteikite unikalią kalėdinę dovaną, kuri patiks kiekvienam. Laisvalaikio dovanose rasite daugiau nei 1600 kruopščiai atrinktų įspūdžio dovanų. Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis paskutinės 2022 metų socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Ir šiandieną mes aptarsime, kokios publikacijos labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę ir ko jūs prikėlėt į Demiko subreditą nuo 85-osios STT laidos. Bet pirmiau keliaujame ant partnerių sofos. Gerai, Hebra, tarpušventis. Ką tik išgyvenote pačią įtemčiausią metų šventę Kalėdas, dabar beliko sulaukti tik naujametinių šokių ir tada galėsite stačia galva nerti į 2023 rezoliucijas, kurias kaip ir kiekvienais metais mesite maždaug ties kovu. Žiūrėkit, nei jūs būsit produktyvesni, nei jūs prisiversit nueiti tą sporto klubą, nei jūs atsisakysit tų savo mylimų žalingų įpročių, net nemeluokit savo, jūs esate komforto zonos drakonai. Bet ką jūs tikrai galite įgyvendinti iš to savo komfortėlio, tai praktiškai bet kokia idėja, kuri reikalauja internetinio kampelio. Omeny turiu nuo elementariausio blogo jūsų hobių iki kad ir viso elektroninių parduotuvių tinklo milžiniškų iš prekinių ženklų konglomeratui Hostinger jums padės lengvai pradėti, užbaigti ir vystyti bet kokios apimties online sumanimą. Teisingai, net šiknos nuo kompo pakel nereikės. Nusipirksit web hostingą, kur pasidėsit visą savo svetainės turinį, tai yra tekstai, paveiksliukai, kiti vizualai, žodžiu viskas kas sveria, jokių juokelių apie mamas. Pasimsit domeną, tai jūsų saitas turės normalų adresą, štai čia galite pasitikrinti ar tas, kurio norit dar nėra užimtas. Ir kai sakau pasimsit, aš neturiu omeny nusipirksit. Ne, su kodu STT jūs gausite papildomą 10% nuolaidą metiniams hostingo planams ir nemokamą domeną. Ir tada labai paprastai susiprojektuosit savo saitą su WordPressu arba su intuityviu hostinger svetainių kūrimo įrankiu mažesniam projektui. Būkim biedni, bet teisingi, bet pradžiai jūs tiesiog užmesit akį į jau paruoštus profesionalius tinklalapių šablonus. Žodžiu, max per porą valandų jūs užsidarysite visiškai realistiškai ir įgyvendinamą 2023 rezoliuciją. Įdėsit va tiek darbo, o džiaugsitės visus ateinančius. Eikite į nuorodą esančią šio epizodo prašymo pačiame viršuje, tik apapapapap, nesistokit, nevarkit, jums fiziškai praktiškai nieko nereikia daryti, jums vargiai reikia pirštelį pajudinti, jūs esate komforto zonos drakonai. Pamenat, panaudokite nuolaidos kodą STT ir jau šiandien realizuokite savo idėjas internete su Hostinger. Gerai, tai savaitę prieš Kalėdas Argentinos vyrų futbolo rinktinė vedina Lionelio Messio iškovojo pasaulio futbolo čempionato taurę Katare finale įveikdama prancūzus. Ta pačią dieną nugalėtojų lyderis savo asmeninėje Instagramo paskyroje pasidalino akimirkomis iš mačo ir šiai dienai būtent šis Messio fotoalbumas yra daugiausiai patiktukų turinti publikacija per visą platformos istoriją. Tuo metu, kai rašiau šį reportažą, širdučių kiekis siekė net 74 milijonus ir tik priminsiu, jog lyg šiol patiktukų karaliaus titulas priklausė pasaulio rekordininkui kiaušiniui. Bet čia netgi ne pats įdomiausias dalykas, kuris iš Kataro išplaukė į socialinius tinklus. Pamenat tokį Nusreta Gokce arba Salt Bay. Pičas, kuris sugebėjo pasidaryti visą karjerą iš vieno 2017-aisiais išsprogusio memo. 61-ame STT epizode mes kalbėjome apie Nusreto ultra prabangius restoranus, o šį kartą turkų mėsininkas atsidūrė dėmesio centre todėl, kad kažkaip sugebėjo atsidurti futbolo aikštelėje iš karto po finalinių pasaulio taurės baudinių ir prisipaveiksluoti su trofėjumi. Internautai Salt Bay'ui išdėjo iš šuns dienas, FIFA pradėjo tyrimą dėl neteisėtos prieigos, o Lionelis Messis Nusretui atsuko šaltą petį, kai pastarasis pabandė pasibičiuliauti su geriausiu planetos futbolininku. $18 milijonų Twitterio vartotojų tokie... Gruodžio 15-osios rytą karinio jūrų laivyno oro stoties jungtinėje Fort Worth rezervo bazėje Teksase pilotui teko katapultuotis po to, kai pastarojo valdomas F-35B nusileidimo metu netikėtai trinktelėjo nosimi į nusileidimo taką.
Oh, he just crashed. Oh, shit. Incidento vaizdo medžiaga Twitter'e buvo peržiūrėta 10 milijonų kartų, o naikintuvų gamintojo Lockheed Martin atstovai spaudai dar tą pačią dieną pranešė, jog pilotas nenukentėjo. Šių metų lapkričio gale Netflix platformoje pasirodė kultinės Adamsų šeimynėlės spin-offas arba atšaka siaubo komedija Trečiadienį. Please excuse Wednesday. She's allergic to color. Oh, wow. What happens to you? I break out into hives and then the flesh peels off my bones. Legendinio Timo Burtono režisuotas serialas tapo tik trečiąją Netflix nuosavybę per mėnesį peržengusią milijardą žiūrėtų valandų. Kitos dvi žinoma yra Squid Game ir Stranger Things. Pranešama, jog būtent Trečiadieniai dabar priklauso daugiausiai žiūrėtų valandų per pirmąją serialo savaitę rekordas. Kaip jau tikriausiai supratote, gimė nauja žvaigždė. Taigi pagrindinį vaidmenį atliekanti 20-metė Jenna Ortega savo Instagram sekėjų gretas vien tik pirmąją serialo savaitę, tai yra lapkričio 23-30 šimtą dienomis pasipildė net 10 milijonų vartotojų. To jūs žinoma galėjote ir nepastebėti, bet ko išvengti buvo praktiškai neįmanoma, tai štai šio šokio TikTok'e. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands. Gerą bent pusę gruodžio visas TikTok'o turinio srautas buvo praktiškai pasisavintas šios choreografijos ir galima drąsiai teikti, jog tai vienas labiausiai virusinių platformos iššūkių per visus šiuos metus. O jo kilmė, žinoma, serialas Trečiadienį. Ketvirtajame Netflix šedevro epizode pagrindinė veikėja sudalyvauja Nevermore akademijos šokiuose ir grojant The Kramos gabalui Gugu. Max sušoka labai nekonvenciniai numeriai, kurį pasak serialo režisierių ir sugalvojo pati jaunoji aktorė Ortega. Vien tik ši scena YouTube platformoje turi virš 27 milijonų peržiūrų. Siaubo komedijos gerbėjai pasiskolino kelis ryškiausius šokio judesiukus ir iš jų nulipdė 20 sekundžių choreografiją, kurią reikia atlikti prie pagreitinto Lady Gagos kūrinio Kruvinoji Mary. TikTok'e yra virš 3 milijonų vaizdo įrašų su būtent šio dainos fragmentu, o patys populiariausi turi 100 milijonų peržiūrų. Pati populiariausia pastarojo mėnesio publikacija visame Reddite – mano žmona išvaro pagriebti kavytės. Šis nepriekaištingas gruodžio antrą dieną vaizdo stebėjimo kameromis užfiksuotas Rockfordo manevras per nepilną mėnesį buvo teigiamai vertintas virš 200 tūkstančių kartų ir kitose socialinių tinklų platformose rinko milijonus peržiūrų. 2001 Beno Stillerio komedija Zoolanderis šių metų gale, kaip visada neplanuotai ir nepaaiškinamai, prasimušė į interneto populiariosios kultūros pirmuosius puslapius. Manoma, jog šį trendą užkūrė TikTok'o vartotojas It's Not Q, lapkričio 27 dieną savo asmeninėje paskyroje pasidalinęs šiuo memu su scena iš filmo. Netrukus kiti memų, kurie pasisavino tą pačią Zoolanderio ištrauką ir užtvindė Twitterį, TikToką bei Instagramą, visiškai teisingai aukščiausios rūšies meno formą memais. Kitai tikriausiai iš tiesų prisėdo pažiūrėti šį 21 amžiaus startą žymėjusį šedevrą, mat gruodžio pradžioje ėmė populiarėti ir memai su kitomis Zoolanderio scenomis. Paskutinį kartą panašų fenomeną turėjome birželio mėnesį, kuomet visas internetas drebėjo nuo Patriko Beitmano memų ir šie reportažai yra mano mėgstamiausi. Pats mieliausias paskutinių 30 dienų vaizdo įrašas Reddito polapio, be kurio neapsieina nei vienas STT epizodas, yra žinoma kalba apie kiekvieną rytą 5 valandą.
120 tūkstančio pautų ir dabar jau ir aš svarstu apie naktinę kamerą, nes lygiai taip pat ir visiškai atsitiktinai taip pat apie penktą paryčiais po kaldra prašosi ir sušis. Pagrindinis šiandienos reportažas. Dirbtinis intelektas perima mūsų darbus, kodas raudonas, visuotinė automatizacija prasidėjo. Ir taip ir ne. Gruodžio pradžioje nuotraukų redagavimo programėlė Lenza AI praktiškai per vieną naktį šovė į aplikacijų parduotuvių populiarumo viršūnę po to, kai lapkričio gale pristatė magiškųjų avatarų paslaugą. Tai yra funkcionalumas leidžiantis sugeneruoti net 100 unikalių įvairiausios stilistikos piešinių pagal vartotojo atvaizdą. Sumokėjus $8 ir įkėlus nuo 10 iki 20 asmenukių kaip vizualinį orientyrą, Lenza kaip tarpininkas kreipėsi į nemokamą atviro kodo giliojo mokymo modelį Stable Diffusion, kuris sukuria vizualus savo piešimo gabumą, kabutėse išsitreniravęs su beveik 2,5 milijardo viešai internete prieinamų atvaizdų. Tikrai turėjote pastebėti, kaip gruodžio 1-2 savaitę vienas kitas, arba konkrečiai mano atveju 10 Facebook'o ir Instagram'o draugų dalinosi savo magiškųjų avatarų fotoalbumais. Ko jūs galbūt vėlgi nepastebėjote, tai kad šis žaibiškas Lenza AI aplikacijos išpopuliarėjimas sukėlė itin karštą diskusiją visame internete dėl realių menininkų, dailininkų, iliustratorių, dizainerių ir kitų su vizualais dirbančių profesijų atstovų ateities. Bet iš tiesų, dirbtinis intelektas gali perimti arba papildyti, čia nelygu kaip pažiūrėsi, begalę darbinių sričių. Pavyzdžiui, jau dabar žmonės su pokalbių robotu ChatGPT rašo dainų tekstus. Let's see if AI can make a better Drake song than Drake. Write a Drake verse about how he doesn't like beans and chili. Stick to my guns and say no to the beans. I don't like them in my chili. It's just how it's gonna be. I don't want no kidney beans, no black beans, no pinto. Su autorių teisų ir turinio alternatyva Jasperu kūrė scenarijus. I will be trying this product. Instantly before your eyes, watch Jasper write content for you. Since Jasper has read about 10% of the internet, he knows all about your niche and is trained by expert marketers to write emotional, persuasive copy. I don't know if I like that we taught the robot to understand emotions. Fucking mašina save vairuoja. Pats populiariausias pastarojo mėnesio filtras visame TikTok'e buvo dirbtinio intelekto manga. Žiūrėkit, aš tai tikrai neįsivaizduoju, kur ir kokią liniją čia reikia brėžti, jeigu ją čia iš vis reikia brėžti, man prireikia gerų 10 minučių, kad suprasčiau, kaip reikia aktyvuoti tą TikTok'o filtrą. Bet ką aš tikrai žinau, tai kad jeigu jūs norėjot kovoti šitą automatizacijos karą, pavojaus varpais turėjot skambinti dar 2008-aisiais. Dabar jau laivas gali būti truputėlį ir nuplaukęs. Arba ne, aš technologinis analfabetas, koks skirtumas, ką aš manau. Šiaip jūs, pavyzdžiui, atkreipėt dėmesį į tą faktą, kad geriausias jūsų idėjų apgyvendinimo internete partneris Hostinger yra gimęs Lietuvoje. Ta prasme, jo, jie turi beveik 1,5 milijono aktyvių vartotojų visame pasaulyje, daugiau nei 2,2 milijono WordPress platformos instaliacijų, 10 domenų centrų aplink visą gaublį, daugiau nei 1000 darbuotojų ir dar galėčiau vardinti ir vardinti ir vardinti, bet, nu, šiaip Hostinger yra lietuviškas produktas. Nežinau kaip jums, bet man tai skamba kaip gera priežastis rinktis būtent juos, kas kart, kai aš sugalvoju įgyvendinti kokią nors idėją internete. Na, tai ir tai, kad Hostinger siūlo bene geriausią kainos ir kokybės santykį, žaibiškai greitus serverius, svetainių nuolatinio veikimo garantiją ir jų optimizaciją WordPress platformai, pagalba iš vis visada, yra žinoma ir 30 dienų pinigų grąžinimo garantija. Einate iš šio epizodo prašymo pačiame viršuje esančio nuorodą, pirkdami metinį hostingo planą, panaudojate kodą STT, gaunate papildomą 10% nuolaidą jau ir taip žiauriai jokingoms kainoms, gaunate domeną dovanų ir įsikūrėte savo internetinį kampelį. Hostinge susidėsit dokumenčiukus, WordPress'u susikursit saitų, nemokam jiems sugalvosit adresiuką ir viskas. Aš palauksiu, gal jūs apsipirksit. Hostinger portalas labai paprastas, labai intuityvus, ten porą paspaudimų ir jau turit. Ir tada galėsim keliauti į apžvalgą.
Sveiki, mėly STT žiūrovai ir mėly redditoriai. Paskutinis šių metų socialinių tinklų tarnybos epizodas ir paskutinė šių metų Demiko subreddito apžvalga. Kadangi turime labai daug neapžvelgtų memų, labai daug dar nematyto turinio. Ilgai gumos netemsiu, bet vienas dalykas, kurį būtinai turiu paminėti, tai redditas išleido savo vadinamąjį metų recapą. Ir čia yra keli dalykai, kuriuos aš norėčiau visai pažymėti ir kuriais aš labai norėčiau pasidžiaugti. Kaip rašo pats recapas, čia yra duomenys iki lapkričio mėnesio, tai gruodžio mėnesio duomenys. Į šiuos skaičius nėra įtraukiami, bet man atrodo, kad skaičiukai ir taip yra labai džiuginantis. Vis pirma, per šiuos metus, o dar tiksliau per 11 mėnesių iš šių metų, Demiko subreditas paaugo net 11499 prenumeratoriais. Tas yra be galo smagu, jeigu taip dar tiksliau pasižiūrėjus, dabar subredito dydis yra 53,5 tūkstančio. Žiauriai smagu. Per šiuos 2022 visa subredito bendruomenė paaugo 28%. Tikrai buvo subredito metai, mano pagrindinis YouTube kanalas verkia kamputyje. Dar yra parašyta, kad aš praleidau net 52 valandas. Demiko subreddite būtent 33 valandas. O subreddite, kas yra labai miela ir kažkaip čia 13 made me smile. Nu čia turbūt atsitiktinumas, nes matosi dipas labai didelis tarp antros ir trečios vietos. Tame tarpe dar lankiau tikrai labai daug reddito polapių, bet aišku 52 valandas Demiko subreddite yra vo. Nestabdom, palaikom ir dabar jau keliame prie populiariausių paskutinių 30 dienų memų Demiko subreddite. Kai pravažiuojančią mašiną pataikai į sniego gniūžtę ir ta deda ant stabdžių, kuris 20 dienų senumo šitas memas, kažkur jisai prašmežavo mano Facebook'o sraute, nors liktais nei Instagram'e, nei Facebook'e jis nebuvo toks populiarus, koks akivaizdu, kad jis yra populiarus mano subreddite, skirsiu šiam subredditoriui auksinį apdovanojimą. Kai aštuntokai išmoksta anglų kalbos pagrindų, o dieve, aš mačiau šitą TikToką, mačiau, jo. Kur semiesi inspiracijos stilyje? I mean, aš nusiskutau galvą dėl feministic reasons. Ir mano stilius labai inspirated by gal kokie 30-ieji. Vien iš šito TikToko, man atrodo, man pavyktų koks, nežinau, 5 minučių vaizdo įrašas mano pagrindinėme kanale. Man anglicizmai čia iš tikrųjų netrukdo. Aš kaip suprantu, visiems yra didžiausias krinžas žiūrint šitą TikToką tie anglicizmai. Aš pats naudoju labai daug anglicizmų, stengiuosi jų nenaudoti ir kai aš, pavyzdžiui, filmuojuosi, ar tai čia, ar savo pagrindiniam kanalui, ar STT, tai aš sąmoningai stengiuosi juos visus išmesti ar iš scenarijų, ar iš savo kalbos. Šiaip aš jų naudoju labai daug. Paprastam gyvenime, kai aš bendrauju su žmonėmis, labai daug naudoju anglicizmų. Aš nusiskutau galvą dėl feministic reasons. Man gal didžiausias krinžas yra va šitas, va, aš nusiskutau galvą dėl feministic reasons. Jeigu tavo galvos nusiskutimas signalizuoja kažkokį tai socialinę žinutę, ar politinę, ar pilietinę, ar kažkokią kitokią poziciją, tai sakyk, kokia ta pozicija. Nes tas for feministic reasons, šitas toksai, kur bandai nuskambėt labai protingai, bet pasakai, va, kažkokį tokį labai infantilų krinžą. For feministic reasons. Tai kokios yra tos feministinės priežastys tada, jeigu jos iš vis yra. Tai čia pirmas dalykas, kuris man yra krinžas, net ne anglicizmai. Ir mano stilius labai inspirated by gal. Tu čia prisikabinsi prie anglicizmo, kai tu nori pasakyti inspiravo, kas jau ir taip yra absoliučiai tarptautinis žodis, tik per kelias raides skiriasi nuo angliško žodžio ir vis tiek pasakai inspirated. Tiesiog sakyk inspiravo. Nu, aišku, gerai, vėlgi, čia yra tik anglicizmas, jo smegenis nušoko būtent prie šito žodžio, nesvarbu. Tiesiog mano stilius yra labai didelis miksas visko. Pradėjai šiek tiek feminizmą. Aš net nesupratau, ką jis čia pasakė. Manai, kai vyrai nešioja feministiškus drabužius. Jis turbūt turėjo omeny ne feministiškus drabužius, o tai, kas socialiai priimtina kaip moteriški drabužiai, nes tai feministiškas drabužis šitam kontekste apskritai būtų kažkoks oksimoronas, nes jis kalba, turbūt klausia apie sijoną, nes paskui jinai kalba apie sijoną. Bet feministės neturėtų norėti, jog toks drabužio tipas būtų skaitomas griežtai kaip moteriškas drabužis. Nu, prasme, man krinžas yra tas, kad čia žmonės brido į tokį kažkokį bandę palies kažkokį aukštesnį dalyką, kai realiai jūs tiesiog norėt pasišnekėti apie drabužius ir ką tu čia apsirengus, o gavosi va toks pakankamai viral, va vėlgi anglicizmas, TikTokas, kur visokie konservatyvesnių pažiūrų žmonės gali tiesiog tyčiotis iš va žiūrėkite, ką mūsų vaikai išaugo. Nu, vien žodžiu, krindžiukas, jo mačiau, tėvai pasako, kaip keliaudavo į mokyklą. Tai čia taip ar neblogai. A, va, jo, prasideda. Kiek kartų tau graudžiau į tylo širdyje, reikės dar ilgesį dainuoti. Tu švelniai šiandien man tarpsi, sudie, ir vėl lydysia mastuoti. Tu švelniai šiandien man tarpsi, sudie,
Visiškai nuostabu, duosiu auksinį apdovanojimą. Bet ne tėvai. Nu nežinau, aš gal tada, bet man 30, tai kaip jūs galite teikti, kad jūsų tėvai tai pasakojo? Mano senelis pasakodavo, kad jis va taip eidavo į mokyklą ir iki parduotuvės ir panašiai. Mamai tokiomis sąlygomis neteko gyventi. Kaip atrodo Lietuva, kai ji bando tave nužudyti? Buvo tikrai, mes turėjome tikrai nuostabių orų ir tikrai vienu metu mūsų gatvės ir mūsų takeliai ir apskritai bet koks Lietuvos paviršius buvo pavirtęs tiesiog į mirtinus ledo spastus arba čiuožyklą. Ant detalių paleido, oi klasika. Kažkoks beje yra Instagramas, kur viskas, kas vyksta su Bolto paspirtukais, kur jie yra paliekami, kaip paliekami, dalimis paliekami ir va taip paliekami. Naujausios žinios, ilgos ir sunkios paieškos galiausiai davė vaisių. Mokslininkai teigia radę Demiko kanalo palaikus. Rimtai? Rimtai rado palaikus, tai prašau, tas kas rado, tas kas turi, parsiųskit man ir aš galėsiu jiems surinkti garbingas laidotuvės, šerminėlius, visą kitą ir taip toliau. Geras memas, auksinis apdovanojimas, juokinga. Tai kur naujus? Švešiau naujuosius jūsų bute, galiu atsinešti mišrainės, šampano ir savo tapkes. Pasiūlymų lauksiu L paštu. Balta mišrainė 2017@gmail.com. Va, jeigu jums reikia kompanijos, rašykite į šį mailą. Tas kam aktualu, tas kas ieško kur atšvesti, nedėkokite. Mes čia visą laiką už visuomenę nei labai aktualios informacijos platinimas. Saugokitės, Palangos paplūdimyje pasišildyti išlipęs ruonis sulaukia ypatingo dėmesio. Specialistai patarė nesiartinti. O taip, Big Z. Big Z beje išleido vlogą. Kaip jisai ėjo ir prasipjovė savo eketę ir ėjo baudiniu ir aišku taip, šovė savo firminę, pala pažiūrim, šovė savo firminę frazę. Nu, seit, pasakyk tai, pasakyk, žydrūnai, mes neišeisim, kol nepasakysi, mes nepaliksim šio liepto, kol nebus ištarti magiškiai žodžiai, žydrūnai. What's wrong, man? Cold water, no problem. He said the thing! Tai dabar Savickas oficialiai jau yra tiesiog tik vienas memas. Labai liuks, labai fainai. Labai džiugiuosi žygiu. Rusų advento kalendorius. Šitas labai geras. Mačiau šitą, šitas buvo labai populiarus Instagrame ir tikriausiai Facebook'e. Labai labai geras. Vienas lamuose du Lietuvos versija. Pijus Bajorūnas, panevežėtis. Čia iš tikrųjų toks reportažas buvo. Dabar aš ieškosiu interneto platybės ir LNK žinių archyvus ir būtinai turiu šitą reportažą susirasti. Infliacija Lietuvoje, pabrangęs maistas, šildymas, kuras ir taip toliau infliacija vilnietiška. Jau sakiau kažkurias praeitas turbūt STT žinias, kad tas visas seglutės kainų diskursas mane be galo užknis, aš negaliu. Rožės raudonos artėja kalėdos. Panevėžyje iš kalėdinės prakartėlės pavogtas Jėzus. Ir 262 redditoriai nusprendė, kad čia yra gerai surimuotas eilėraštukas. Kodėl? Grįžta klasikos, kai dėl vairuotojų streiko nesulauki savo autobuso. Dvi paras gyvenau šeškinėje. Nieko nėra pastovesnio kaip Zuoko memai, kurie grįžta ir grįžta ir grįžta ir vis grįžta. Monika Survilaitė dar viena meme. Linkėjimai tau, Monika. Linkėjimai tiesiai į Survilyną. Kūrybingų ir produktyvių ateinančių metų. Tikra istorija. Na, be maišelių, tai be maišelių. Ai, čia atseit, kad ekologija, tvarumas, maišelių nebeda. Liūdna realybė, kai turi pakankamai pinigų geram laikrodžiui, bet nepakanka pinigų gerai mašinai. Čia turėjo būti prie Audi vairo. Kebra, senas, geras, labai patikimas memas. Pasakyk, say the line! Cold water, cold weather, for strong man, no problem. Būtent, klasika, yes, va, jūs mane suprantat, susižaidėm. Ačiū labai, alejupas, high five. Vien tik dėl šios nuostabios sinergijos aš autoriui šito memo duosiu auksinį apdovanojimą. POV, tas draugas, kuris skambino tau dėl nieko. Davai sakyk, ko nori, nelabai turi laik šnekėti. Labas. Nu, zdarau. Kaip sekasi? Nu kaip? H**ai sekasi. Ir iš vis neuždavinėk tokių durnų klausimų. Tai ar labai jau tas nervas ima? Nu čia jau tyčiais iš viso, ne? Matai, kad nervuotis į dar. Klausi. Aišku, jam nervas. Tada galėčiau dar pajukauti. Nu, davai, nustebink. Kaip sekasi? Ah, keturi žodžiai. A, h**, nai, a, h**,
Tai tada viskas bus gerai. Kaip aš to buvau nematęs? Ar čia naujas Samoškos montažas? Ar čia net ne Samoškos montažas? Nežinau, žodžiu, daviau auksinį apdovanojimą. Labai gerai, labai jėkinga. Prenumeruokit Samošką. Alternatyvioji medicina. O Jezau, aš labai tikėjausi, kad šitas pateks į mano subreditą. Ačiū labai tam, kas įkėlė. Sniegas iškrito, va ten daug kas košioje iš gilumos. Nu tai va, ko reikia gydytis dabar? Myžalus gerti tom ir gydytis. Myžalus galim vaikų myžalus 2 metų berniukų gerti. Berniukų 2 metų. Šitie žmonės, kurie siūlo nuo peršalimų gydytis 2 metų berniukų myžalais, yra tie patys žmonės, kurie galvoja, kad Hillary Clinton pizzerijos rūsi geria vaikų kraują. Žalai labai viską išvalo. Mergaičių ne taip, nes daug yra tų visokių priemaišų pas mergaitės. Pas 2 metų mergaitė yra labai daug priemaišų, o pas berniukus ne. Čia atskiros dekonstrukcijos reikalaujantis teiginys, bet okay, važiuojam. Pasidėkime kokių skanėstų ten įsidėkim, kad šlikštų nebūtų. Į myžalus? Ir maukim. Arba. Ko reikėtų įsidėti myžalus, kad po normaliai būtų? Va, ką žinau, ne, sen, nesiparink, aš ten įdėjau guminukų, dabar... Dabar daug lengviau nueis, net nejausi. Čia laikykim citriną ar kokį apelsiną. Ai, tu atsakai mano klausimą, atsiprašau, aš paskubėjau. Apelsinas ir citrina visiškai numuš myžalo pojūtį burnoj, liuks. Ta šaukštelį makti save greitai, iščiulkim. Šitas snipetas reikalauja atskiro memo. Ir va taip gyvenkime, tai daug greičiau įsitiesite, negu ten geriat, o nieko klerkendat. Au, taip šūnis lojama. Šio nuostabus patarimo klimaksas yra netgi geresnis, negu aš tikėjausi. Au, šūnis loja ir taip toliau. Ačiū labai autoriui, kad įkėlėt šitą iškarpą duodą auksinį apdovanojimą. Darvino evoliucija ne visiems buvo sėkminga. Peskovas, Lavrovas, Putinas, net nežinau, kas čia, jaučiu vienas iš kažkurių ten kariuomenės vadų, nelabai yra skirtumo, bet jo, panašu. labai panašu. Duosi auksinį apdovanojimą. Čia beje yra šių metų ilgiausias memas, nes jisai vienintelis per visus šiuos metus tiesiog netilpo į mano ekraną. -0.1%. Ateina pirkėjų metas. Vilniuje būsto kainos ėmė mažėti. Lapkričio mėnesį būtų pardavimo kainos Vilniuje sumažėjo. Tiesa, kol kas kainos krito tik... Nemeluosiu, net aš pamatęs pirmąją memo dalį šiek tiek apsidžiaugiau, galvoju, palaka, aš praleidau 14 dienų senumo memos, okay, čia dar cool, čia dar aktualu man. Kaip sakoma, tikrai something to write home about. Tikrai pirmų puslapį verta naujieną. Ačiū labai. Nekilnojamo turto rinka buvo. Žinios, oras negali būti prorusiškas. Oras. Daktarai, rentgenas nėra pavojingas tavo sveikatai. Taip pat daktarai, kai tau daro... Rožis raudonos girdėjo per raciją. Arūnas Pukelis palieka Lietuvos futbolo federaciją. Galime iššauti vieną lengvą šampaniuko, nealkoholinį. 12 dienų senumo memas, bet dar vis aktuali naujiena ir tikrai galima pasidžiaugti. Aš, kada laidotuvės, Paulius, kokios dar laidotuvės aš? Nu, kur numirėlį laidosi? Aš, kokį numirėlį? Atsipšau. Aš maišausi su savim, jūs suprantate apie ką. Paulius, kokį numirėlį? Aš jau antras memas, kuris mano pagrindinį kanalą pavadino lavonu. Labai gerai, jūs kaip tik žaidžiate tiesiai į mano rankas su šiuo memu. Man tai tinka ir patinka. Daugiau nieko nesakysiu. POV 5 minutės iki blackouto sodybos Balyje. Kitų užkandžių viską rasite čia. Ir, sakau, mes turim nuolaidos kodą. Mes turim nuolaidos kodą 20% nuolaidą su kodu. Ir mūsų podcasto numeris tai 134. Ir tik šią savaitę 20% nuolaidą. Jie gal labai aštrus? Ar... Svetainėje. Aštrus jaučiu labai. Kodėl tai praktiškai pradingo? Tiesiog išėjo iš patalpos. Puikiai iškarpa, duosiu auksinį apdovanojimą. Herojus, Aquamanas Amerikoje, Aquamanas Lietuvoje. Va, šito memo aš irgi šiek tiek tikėjausi, prisipažinsiu, šiek tiek tikėjausi, labai džiugu jį yra matyti ir pakankamai aukštai mano subredite. POV, eilinis Rusijos karys demonstruoja rusų sukurtą naujausią tanką. Pasakot apie tanką. Carska laikų ratai, variklis, 125 kubai keturtaktis. Bakelis paprastas nuo mopedas, dviračio, dviratinė mopeda. Pati originaliausia Minska sedinė, Minska kartinga. Vairas irgi paprastas, rusiškas, nežinau. Tankus. Duosiu auksinį apdovanojimą. Neironiškai šitas tankas visoje rusų kariuomenės tankų flotiliai net nebūtų pats blogiausias tankas tankų kategorijoje. Ką jau kalbėti apie kitas transporto priemones. Šventinis laikotarpis šiuo metu visų namuose atėjo tavo laikas. Taip, tai yra klasikinis, tradicinis ir legendinis paukštis, kuris savo sparnus išskleidžia, nu, iš esmės per šeimos balius, bet per kūčias tai tikrai visada, per kūčias ir kalėdas. Kaip per šventės giminės pradeklus net kada teisės vestuvės arba vaikai.
Memų šaldytuvas įsikūrė, va, memų šaldytuvas yra, pasirodo, ir toks memų puslapis Instagrame. Nu taip nuo širdžiai, Dzūkijos sostinė įžiebė eglutę, Alitus šiemet pasirodė kukliau, bet iš visos širdies. Va tokių miesto eglučių memų aš noriu, va tokių miesto eglučių naujienų aš ir laukiu, o ne kad ten ta vėl per brangi, ta dar brangesnė, ta graži, ta negraži vėl nepavyko. Rožis raudonas Matijošaitis gavno, nuo jūsų klubo dvokia kaip nuo Kauno mero. Ir čia aš tikrai atiduosiu pagarbą Kauno Žalgirio ultroms Green White Boys, nes šitas plakatas yra skirtas Žemelio klubui Wolves. Maraja Keri kiekvieną gruodį. O dieve. Labai daug šiandien laidojimo ir atlaidojimo mūsų subredite. Vilniaus eglutė pagal Andriejų. O. Eglei, ką panaši? Į paramidę su... su bananas ar dar su kažkuo. Todėl, kad šiemet kažkaip tai nelabai, tai man irgi ne. Kiek duotumėt balų iš 10? Nu 5, labda, viskas varkoje. Kaip aš niekur nemačiau šitos ištraukos. Jinai yra absoliučiai nuostabi. Auksinis apdovanojimas, ačiū, kad mane su jie supažindino. Visiškai nuostabu. What the fuck, piramidė su bananais. Šiandienos orus mums pristato vietinis Instagramo ir TikToko turinio kūrėjas Justas Pečeliūnas. Justai, trumpai drūtai apie orus. Pradėkim nuo lietuviškų orų. Mes, žinokit, kitokių ir neklausime. Taip pat šalo, aš dar žieminės striukės neturiu. Man šalta. Ačiū Justai, dėkoju jums už dėmesį, mėly žiūrovai. Slava Ukrainiai ir susitiksime jau kitoje STT laidoje kitais metais. Greitai iščiulkim.